Labas vakaras. Sveikinusi su jumis antradienį rūpjūčio 29-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Jonavoje vyks seniūnaičių rinkimai. Jonavos vandenis nuolat investuoja į vandens valymo įrenginių gerinimą. Jonavoje net 9 kultūros paso edukacijos. Miškininkai kviečia susiburti į tradicinę miškų švarinimo talką. 3 automobilių padegimai nėra susiję tarpusavyje. Pranešama, kada vyks Jonavos seniūnaitijų seniūnaičių rinkimai. Jonavos rajono savivaldybės seniūnijose rugsėjo mėnesį vyks seniūnaičių rinkimai, kuriuose kviečiami dalyvauti visi aktyvūs ir visuomeniški seniūnijų gyventojai. Seniūnaičių rinkimai vyks rugsėjo 18 ir 19 dienomis iki 19 dienos 19 valandos. Balsavimas vyks elektroninių ryšių priemonėmis savivaldybės interneto svetainė jonava.lt, o balsavimas raštu vyks rugsėjo 20 ir 21 dienomis adresu Žeimių gatvė 13 Jonava 2 aukštas Kulviečio salėje nuo 10 iki 19 valandos. Rinkimai kitose seniūnaitijose vyks rugsėjo 18-25 dienomis, skirtingose vietose, kurios skelbiamos savivaldybės interneto svetainėje. Šiuo metu jau vyksta kandidatų registracija. Laukiama aktyvių Jonavos rajono gyventojų ir bendruomeninių organizacijų pasiūlymų dėl galimų kandidatų į seniūnaičius. Kandidatus į seniūnaičius gali siūlyti tik tos seniūnaitijos, kurioje renkamas seniūnaitis gyventojai, bendruomeninės organizacijos, seniūnaitijų ribose. Kandidatų registracija vyksta seniūnijose iki rugsėjo 8 dienos įskaitytinai, darbo valandomis nuo 8 iki 17 valandos, pietų pertrauka nuo 12 valandos iki 12.45. Kandidatu į seniūnaičius gali būti pilnametis seniūnaitijos gyventojas, deklaravęs gyvenamąją vietą toje seniūnaitijoje, kurioje jo kandidatūra siūloma į seniūnaičius. Kandidatas į seniūnaičius seniūnijai turi pateikti rašytinį kandidato sutikimą. Jei kandidatas nesutinka, kad deklaruota gyvenamoji vieta būtų patikrinta gyventojų registro sistemoje, jis įsipareigoja prie sutikimo pateikti pažymą apie gyvenamosios vietos deklaraciją. Taip pat reikia pateikti kandidato gyvenimo aprašymą. Siūlymas pasirašytas ne mažiau kaip 2 gyventojų arba bendruomeninės organizacijos. Jei siūlymą teikia bendruomeninė organizacija, kartu turi būti pridėta patvirtinta susirinkimo protokolo kopija ar jo išrašas. Kandidatas gali atšaukti savo kandidatūrą ne vėliau kaip prieš 3 darbo dienas iki rinkimų, pateikęs seniūnui rašytinį atsisakymą kandidatuoti. Seniūnaičių rinkimai galimi, jei registruojamas bent vienas kandidatas. Bendrovė Jonavos vandenis nuolat investuoja į valymo įrenginių gerinimą, tad pasidomėjome, kokie darbai atlikti besibaigiant vasarai ir kokie dar jie planuojami. Kalendoriaus lapeliai skaičiuoja paskutinės vasaros dienas, tačiau tai nereiškia, kad baigiami visi suplanuoti vandens tinklų gerinimo darbai, į kuriuos nuolat investuoja bendrovė Jonavos vandenis. Įmonės direktorius plačiau pasakoja, kokius darbus jau spėjo atlikti ir kokie dar planuojame ateityje. Darbai dar nebaigti, kai kurie ir baigti, sakykime, kas liečia miestą, tai gal įdomiausia miestelėnams būtų Kauno gatvė, kur buvo ta, sakykime, talpa bačka, kaip ten pavadin, gulėjo ilgokai, tai užkasta ir dirba pagal savo paskirtį, lietaus nuotekas valo. Kurias jinai dabar valys, kokią plotą valys? Tai dabar 3, 3 ir 4 baseinai sujungti. Tai čia, sakykime, jeigu taip geografiškai, tai Sodų gatvė, Kalnų gatvė, nuo Chemiko rajono, Vaičiūno gatvė, va šitos kvartalus surinks tada. Ir Varnako superį išleisim tada švaro. Nu jau ir išleidžiam praktiškai švaro vandenį lietaus. Tai neskęsim, kaip čia neseniausiai skendo Kaunas, Klaipėda. Nu, skendimas ir valymas čia gal neusikimš, bet čia skirtingi dalykai. Čia dievulis malonės vandens daug duos, tai gali būti visai paaišku. Bet nu, mūsų atveju gal ne tokie kiekiai, ne tokie ten dalykai, sakykime, pralaidumai didesni, negu ten Vilnius, Kaunas, jie ten kitos problemos, sakykime. Tai va, pratęsiant dar, kas įdomu būtų miestiečiams, tai tikriausiai draugystės sodai,
nes Kriaušių gatvė yra sumunduoti lietaus nuotekų ir vandentiekio tinklai, bet iki šiol, sakykime, buitinių nuotekų tinklais negalėjo naudotis, nes nebuvo siurblinės, dabar sėkmingai siurblinė sumontuota. Tai panašu, kad rugsėjo pabaigos, sakykime, per rugsėjį tikrai paleisim tą siurblinukę ir galės tada jau naudotis ir nuotekų tinklais Kriaušių gatvės gyventojai. Tik tai prašymas dabar dar ir mes ir techninėse sąlygose rašom, kad neleisti tas nuotekas, nes tinklai dar neveikia, tai paskui jau būna problematiškai, jeigu paleidžia anksčiau laiko. Nu, tikėkime, kad taip nenutiks, nes ir sąlygose mes pastabėlės tokias parašė, kad be mūsų atskirai spėjimo neleistų nuotekas. Tai pranešite atskirai. Jo, būtų atskirai tikrai žinom, mes, kaip sakyt, kas ten jau pasijungė, kas prašymus parašė, tai informuosim atskirai. Tai čia mieste, tarkim, su draugystės sodais. O ką atliekate dabar rajonuose? Rajonuose tai pagrindiniai du objektai yra Šveicarijos nuotekų valykla ir Žeimio rekonstrukcija. Tai Žeimiuose kažkur apie 50-60% darbų atlikta, Šveicarijoje kažkiek mažiau, ten 30-40%. Bet planuojam ir pagal sutartį. Tinius įsipareigojimus iki naujų metų turėtume baigti tos rekonstrukcijos darbus. Tai bus tada šiuolaikiškos naujos valyklos, kurios atliks savo paskirtį ir išvalys ten nuotekas ne tik ten biologinis, tai BDS, sakykime, bet ir fosforą ir azotą. Šią vasarą turėjome tikrai tokių permainingų orų ir didelį karščiai ir net kruša saudromis. Ar tai neturėjo įtakos jūsų atliekamiems darbams, galbūt teikiamo vandens kokybei, gerinimui ir panašiai? Ne, kokybė neturėjo, nors jo, ten iššūkė, aišku, kada tokie karščiai, kažkur tai vanduo užsistovė, vamžiuose ar kas, aišku, kad galėjo būti, bet to nebuvo, ačiū Dievui, kad tikrai didelių bėdų neturėjome. Išvengėte. Jo, tikrai taip. Ką dar planuojate atlikti jau besibaigiant vasarai ir artėjant rudenį, nors planuoja, prognozuoja sinoptikai, jog ruduo iki pat spalio praktiškai vasaros pratesimas bus. Kaip jums su darbais? Tai va, su darbais kaip ir viskas gerai, dar nepaminėjau mieste, tiesa, Baltųjų Plukių gatvė, tinklus klausim, jau sutartiniai irgi įsipareigojami, pasirašytos sutartys. Tai ten nuo Joninių laisvės sankirtos ir kažkur apie pusę kilometro, kur irgi turės galimybę tada ten apie 16-18 vartotojų prisijungti. Mhm. Nuotekas ir vandenį. Ir vandenį. Tik taip. Ką dar? Tai va, geriklėlę pastatėm, aišku, pinigėliai buvo iš savivaldos, iš seniūnijos, bet mes sumontavom, tai sakykime, dabar jau čia, kaip čia kosmonauto, A2B rajone, tai va. Miesto šventė galės žmonės, jeigu bus karšta atsigaivinti, dar viena bus geriklėlė. Tai kiek jau tų geriklėlių mes turime? 8+1, tai 9. 9. Na, dar mažoka. Nu, mažoka, bet kaip Jonavai, po vieną, po dvi per metus ir tūziną gal pasieks. Aš kaip suprantu, tai vis tiek planuoja turbūt jau ir kitų metų darbus, jau kažkokie projektai galbūt nusimato. Taip, tai tie projektai, tai čia patvirtinti ir keliem metam, aišku, kartais nepasiseka įgyvendinti, bet, sakykime, kitais metais, jeigu viskas bus, kaip sakyti, su pinigais ir gyvi būsim, tai prie maksimos, už maksimos planuojam ten kvartalai, nemaži, matyt, teks jau pagal planus ten investuoti pinigėlius ir projektuoti ir ties tinklus. Ties plento gatve, ne? Tenais nuo savo namų sklypus turi ten gal ne plento, bet už maksimos link ten to vadinamo jau važiuojant į kalną, ten sakykime, Markutiškė ir kas ten? Meškonis, link Meškonio, ten į tą pusę. Tai ten gyvenamosiuose kvartaluose? Jo, tikrai taip. Čia kaip panašiai kaip su Žalgirio gatve? Nu, jo, kaip su Žalgirio, kaip su Aukštadvario čia, kaip, nu, ir Baltųjų Plukių ir. Tai sėkmės darbuose yra. Tečiu labai. Jonavoje patvirtintos net 9 kultūros paso edukacinės programos. Kviečiame registruotis. Šiandien Lietuvos Respublikos kultūros ministerija patvirtino naują kultūros paso paslaugų rinkinį, į kurį įtrauktos net 9 Jonavos krašto muziejus edukacinės programos. Į jas kviečiama registruotis telefonu 8601 200 700.
Pasibaigus pirmajam šių metų kultūros paso paraiškų vertinimui, iš viso visoje šalyje patvirtintos 856 naujos kultūrinės edukacijos veiklos, renginiai ir kitos kultūros bei meno paslaugos, kuriomis nemokamai galės naudotis pirmų 12 klasių mokiniai. Birželio mėnesį skelbtame kvietime teikti kultūros paso paraiškas dalyvavo 274 kultūros įstaigos ir organizacijos, kultūros edukatoriai bei menininkai. Paraiškas dalyvauti priemonėje aktyviai teikė Lietuvos muziejai, bibliotekos, teatrai, koncertinės įstaigos, galerijos, nevyriausybinės organizacijos bei savarankiškai dirbantis menininkai visoje Lietuvoje. Paraiškų vertinimą atliko Kultūros ministerijos sudaryta kultūros pasų ekspertų komisija. Šiais metais pradėjus veikti Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvido bibliotekos administruojamai kultūrinės edukacijos sistemai, kurios dalimi yra ir kultūros pasas, juo pasinaudojo beveik visos šalies bendro ugdymo įstaigos. Iš viso mokyklos užsakė per 11 tūkstančių kultūrinės edukacijos veiklų. Šiuo metu kultūros paso rinkinį sudaro daugiau kaip 2900 kultūrinės edukacijos paslaugų, kurios netrukus bus papildytos naujais edukaciniais užsiemimais, daugiausiai kultūros paveldo, dailės, etninės kultūros ir teatro srityse. Kultūros paso paslaugas mokiniai kartu su mokytojais ar individualiai visus metus gali pasirinkti atsižvelgdami į jiems skiriamas lėšas, savarankiškai arba su grupe nuspręsdami, kokios ryties ar vertės paslaugas užsisakyti. Pasinaudodami šią priemonę, Lietuvos mokiniai ugdo savo kultūros pažinimo įpročius ir plečia kultūrinės patirtis. Taip pat kultūros pasas suteikia mokiniams galimybę prasmingai praleisti laisvalaikį arba paįvairinti ugdymą. Atrinktomis naujomis paslaugomis mokiniai galės naudotis nuo rugsėjo 1 dienos. Kultūros paso finansuojamos veiklos vyksta iki pat mokslo metų pabaigos. Miškininkai kviečia susiburti į tradicinę miškų švarinimo talką. Rugsėjo 9 dieną visoje Lietuvoje vyks miško kuopa. Valstybinio miškų urėdija kviečia susiburti visus neabejingus gamtai piliečius į tradiciją tapusią jau trečią kartą vyksiančią miškų švarinimo talką miško kuopa. Praėjusiu metu pavasarį daugiau nei 700 talkininkų visoje Lietuvoje surinko apie 90 tonų įvairių atliekų mūsų miškuose, po kurių miškai prieš vasarą tapo gerokai žalesni ir švaresni. Šiemet miškininkai kviečia kartu sutvarkyti miškus po vasaros sezono bei pasitikti rudenį, įprasminant meilę gamtai. Miško valymas nuo teršėjų paliktų šiukšlių – kasdienis miškininkų darbas, vykstantis visus metus. Kasmet miškuose surenkama apie 1000 tonų įvairių atliekų, apie 200 tonų padangų, apie 800 tonų buitinių statybinių atliekų. Miško kuopa organizuojama siekiant suburti gamtą mylinčią visuomenę išvalyti miškus nuo šiukšlių, kurios tampa taršos bei gaisrų židiniais Lietuvoje, bei šviesti piliečius apie tvaro atsakingą elgesį gamtoje. Jau trečius metus iš eilės visus Lietuvos gyventojus, kuriems rūpi miškai, kviečia į vieną dieną truksiančią miškų švarinimo talką, kuri vyks visuose Lietuvos regionuose. Šią akciją siekiama ne tik iškuopti šiukšles ir padėti išvalyti miškus, bet ir atkreipti žmonių dėmesį į problemą, kurią galime išspręsti tik bendromis pastangomis. Akcija vyks visuose 26 valstybinių miškų urėdijos regioniniuose padaliniuose. Vietos, kuriuose vyks miškų tvarkymo talka, miškininkų parengtos pagal tai, kur miško teršėjai dažniausiai palieka šiukšles, atsikratos tampia gabaritinėmis arba statybinėmis atliekomis. Į vietas, kuriuose vyks talka, iš nustatytų surinkimo vietų palydės bei kartu darbuosis valstybinių miškų urėdijos miškininkai. Taip pat darbuotojai pasirūpins pirštinėmis, šiukšlių maišais bei užtikrins šiukšlių išvežimą. Kviečiame visus piliečius registruotis ir rugsėjo 9 dieną, 10 valandą, susirinkti bei švarinti mišką kartu. Miškų tvarkymo akcijos miško kuopa registracija skelbiama valstybinių miškų urėdijos interneto svetainė registracija.vmu.lt. Policija praneša, kad Abraomo Kulviečio gatvėje įvykę trijų automobilių padegimai nėra tarpusavyje susiję.
Kauno apskrities vyriausiasis policijos komisariatas, Jonavos rajono policijos komisariato komunikacijos skyrius praneša, kad šią vasarą Jonavoje buvo užfiksuoti 3 automobilių padegimai Kulviečio gatvėje, kurių metu birželio, liepos bei rūpjūčio mėnesiais buvo galimai padegti Audi, Volkswagen Passat bei BMW automobiliai. Dėl visų šių įvykių vyksta ikiteisminiai tyrimai. Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai imasi visų procesinių veiksmų, kad žalą automobilių savininkams padarė asmenis būtų patraukti baudžiamojon atsakomybėn. Anot šiuos įvykius tiriančių policijos pareigūnų bei ikiteisminius tyrimus kuruojančių prokuratūros atstovų, nors nusikalstamos veikos yra įvykdytos toje pačioje gatvėje, tačiau pirminiais duomenimis įvykiai nėra susiję. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu oru tikėtis trečiadienį. Trečiadienį Lietuvoje numatomi audringi orai. Naktį daug kur numatomi trumpi lietus, perkūnija, vietomis lis smarkiai. Kai kur galima ir kruša. Vėjas daugiausia rytų. Nakties temperatūra nuo 19 iki 21 laipsnių šilumos. Dieną numatomi trumpi lietus, daug kur perkūnija, vietomis lis smarkiai. Kai kur kris kruša. Vėjas pietryčių pietų perinantis į pietvakarių vakarų. Aukščiausia temperatūra dieną 25-28 laipsniai šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis, linkėdama gero vakaro. Iki pasimatymo rytoj.